Sveiki. Aleksandras Lukašenka ne visą laiką buvo čia vadinamas paskutiniu Europos diktatoriumi. Buvo laikas, kai toks premjeras Andrius Kubilius čia jį gražiai priėmė Lietuvoje, na, o pats dviračiais važinėjo po Baltarusiją. Taigi buvo draugystė graži ir net labai graži. Tačiau po to staiga jį iširo. Kas atsitiko? Šiandien mes apie tai pakalbėsime su buvusiu Seimo nariu, ekspertai EU redaktoriumi Audriumi Naku. Sveiki, Audriau. Labą dieną. Na tai kas atsitiko su tuo Andriumi Kubiliu, kodėl jis taip staiga persivertė, nes dar kai jisai buvo premjerasgi ir buvo Aleksandras Lukašenka atvykęs į Lietuvą, jį gražiai sutiko Kubilius, ten jie susitiko Litexpo parodų rūmuose, po togi dar Kubilius važinėjo, kaip jie ten važinėjo vasarą dviračiais, tai jisai vyko ten su dviračiais, su kitais savo partiečiais ir dar važinėjo po Baltarusiją, taigi na, draugystė tikrai buvo graži ir staiga jis pasidarė tokiu baisiu diktatoriumi. Taip, draugystė buvo graži ir mėgdavo Kubilius važinėti gražiais Baltarusijos keliais. Aš beje nevažinėjau, bet norėčiau. Bet dabar sako, negalima. Ne, dabar negalima, nes dabar reikia, Baltarusijos KGB užverbos. Reikia palaukti, kol bus galima. Tai aš nežinau, kas atsitiko. Šitie žmonės kaip Kubilius, tai žmonės, kurie tiesiog vykdo komandas. Jeigu buvo gauta komanda elgtis taip su Baltarusija, kaip elgiamasi dabar, tai reiškia, taip ir elgiamasi visa paslaptis. Aš čia nematau kažkokio stebuklo, tiesą sakant. O kaip čia to Astravo atominė elektrinė, nes berods 2015 metais buvo išslaptinti protokolai užsienio reikalų ministerijoje pokalbių Andriaus Kubiliaus su pokalbiu tai tuometinio premjero Baltarusijos. Tai ten negražiai, ten jūs čia statot pas save, mes statome pas save, tenai, na, liktai irgi buvo tokie pasitarimai, apsitarimai. Tai be abejo, turbūt, kad buvo, nes Baltarusiai, kiek aš supratau, kelis kart teko ten lankytis atominiai. Tai, pačio atominiai. Taip, prieš atidarymą ir jau po atidarymo. Tai Baltarusiai ir tada, ir po to jie laikėsi nuomonės, kad jie yra pasiruošę su Lietuva netgi atskirą bloką pastatyti specialiai, kad būtų Lietuva pilnai aprūpinta elektros energija. Nekalbant apie tą pirkimą, kurį mes ir šiandien atliekam, tik tai jau kaip pravalyta elektra ten per aplinkui, per tarpininkus ateina. Tai Baltarusiai labai geranoriškai nusiteikę buvo, bet prisiminus 2020 metus, kai mes padėjom demokratiniam Baltarusijos jėgom vykdyti revoliucinį tokį perversmą, dėja nesėkmingai, tai tada santykiai turbūt labai stipriai pablogėjo, nors aš buvau ir po to atominiai, po revoliucijos, jie lygiai taip pat buvo geranoriškai nusiteikę, tik tai, kad iš Lietuvos pusės nieko nėra. Mano klausimas buvo tenai, ten viceministras ar ministras buvo, kuriam aš uždaviau, sakau, ką daryti, jeigu tie fiziškai tie kabeliai, pavadinkim, tie stulpai, kur elektra eina ir taip toliau, jeigu jie bus nukirpti, sako, mes nežinom, kas padaryta iš Lietuvos pusės, bet sako, netgi jeigu lietuviai ten sugadino, nukirpo, tai čia nebūtų problema visą tai atstatyti. Jie pasirengė. Ką tai reiškia? Tai reiškia, jeigu tokia atominė būtų naudojama bendrai, tai nu, tik galima įsivaizduoti, kokios būtų elektros kainos Lietuvoje. Tai pasižiūrėkit, kiek kainuoja Baltarusijai. Na ir kaip tai atsilieptų verslui. Tai čia būtų fantastiška. Bet aišku, tokios fantastikos, kai kam, pirmiausia, tarpininkam, vadinkim švelnios taip, tai be abejo to nereikia, iš ko jie gyvens tarpininkai. Dabargi galima per tas biržas visas maklės daryti, o čia gi nieko neišeitų. Čia tiesiai Lietuva būtų aprūpinta. Tai aš manau, kad klausimas tikrai nėra uždarytas ir kai Lietuvoje pasikeistė Lietuvos teritorijos administratoriai, galbūt kažkada į realią valdžią blogesnę ir geresnę, nes dabar mes neturim valdžios, mes turim tokius vietininkus, vasalus, nežinau, kaip juos pavadinti. Tai be abejo, tada bus ir bendradarbiavimas, nes Baltarusijai, aš iš vis pastebėjau labai kažkokia taiki, tokia bendruomenė, draugiška ir konstruktyvi. Ir jų visa valdžia stengiasi dėl Baltarusijos žmonių. Man tai pasirodė.
Aš tokį įspūdį susidariau. Bet mes turime Baltarusijos prezidentę Svetlana Tichanovskaja. Taip, mes turim prezidentę. Jis irgi sako, kad stengiasi dėl Baltarusijos žmonių. Na taip, jis stengiasi, aišku, šią temą galim juokauti kiek norim. Ir aš neįsivaizduoju, kaip tą klausimą įspręs, nes anksčiau ar vėliau reikės už tą prezidentę klausimą įspręsti, kur jie dės. Nei viena Europos valstybė turbūt nenorės su tokia prezidente kabutėse turėti reikalų. Tai nu, čia yra pasityčiojimas, kaip ir viskas Lietuvoje. Jeigu mes galim tokį prezidentą kabutėse laikyti Lietuvoje, jį išlaikyti dosniai, jo visą svitą išlaikyti, pragyvenimą ir taip toliau, tai, nu, tai apie ką mes tada kalbam? Nu, apie nieką mes jau nebekalbam tada. Beje, buvo labai toksai tikrai iškalbingas tai interviu Gordono su Tichanovskaja. Ir kaip, seniai čia. Ir kaip jinai ten vartė akis, negalėjo pasakyti konkrečiai, kas ją išlaiko, iš ko jinai gyvena, iš ko ten, iš kokių lėšų, iš ko skraido. Jinai ten bandė ten aiškinti Europą fondą ir taip toliau, bet konkrečiai jinai nieko negalėjo pasakyti. Gyvena iš Lietuvos mokesčių mokėtojų pinigų, mes esam kreipęsi jau prieš keletą metų į Užsienio reikalų ministerija. Užsienio reikalų ministerija pasakė, kad jie nieko ten tiksliai pasakyti negali, reiktų kreiptis į kitas institucijas, valstybės saugumo departamentą kažkodėl. Mes ir į valstybės saugumo departamentą kreipėmės. Jie nieko neatskleidė, pasakė, kad negali tokių duomenų atskleisti, kokios sumos yra skiriamos šitai Baltarusijos prezidentei ir visai jos vytai. Bet kad finansuoja, tai yra faktas, bet kol kas tai yra užslaptinta, kad priešas nesužinotų. Tai, bet jūs ten važinėjo tik po atominį elektrinę ar dar kažką? Ne, aš iš vis tik du kartus ir te buvau Baltarusijai. Vieną kartą prieš atidarymą tai ten Rosatomas organizavo. Tiesiog jie turbūt daugam siuntinėjo pakvietimus, kad sudalyvautų ir iš Lietuvos, tarp kitko, kad būtų žiniasklaida. Tai tada pirmą kartą vat, mes važiavom, ekspertai EU, ir buvo, man atrodo, 15 minučių, buvo Lietuvos ryto, gal dar kažkas buvo iš Lietuvos rusiškų leidinių, dabar nepasakysiu, kaip jie vadinasi, nu, tie žinomi Abzor ar kažkaip, aš jau neatsimenu. Ir tenai buvo galima klausinėti, vaikščioti, domėtis, nu, apie viską, visus klausimus uždavinėti. Tai mes tą ir darėm. Ten buvo tarptautinė konferencija Minske vyko, didžiulė tarptautinė, ten suvažiavo ir iš Azijos, ir iš Europos, ir iš Vokietijos, ten ekonomikos ministrai labai aukštam lygi. Tai ta konferencija vyko, po to buvo visa diena pašvesta toj atominiai. Tai mes ir klausinėjom ir labai daug ką sužinojom ir tada būtent pamatėm, kaip Lietuvoje apie tą atominę meluojama. Nes Lietuvoje buvo sakoma, kad jinai yra nesauginai, blogai, jinai jau to įsproks. Net Vytautas Landsbergis įkūrė dar vieną sąjūdį kovot su tą atominę, su tuo grybu. O mes klausinėjom. Įdomu pažymėti, kad iš tos žiniasklaidos, kuri važiavo iš Lietuvos, tik tai vieną klausimą uždavė per visą tą laiką. Lietuvos rytas, mes tą įsirašėm vienintelį klausimą, tai jie paklausė kažką apie Novičioką. Apie Novičioką, nes tada buvo ten tie įvykiai su Novičioku, kur ten kažkas Skripalius ar ką tenai, žodžiu, ten nevadinuodėjo. Čia Didžioji Britanija. Jo, bet ta programa, kuri vadinosi tenai Baltarusijoje, va toj konferencijoje, jinai vadinosi Novičiok. Kažkas su tuo susiję, nes tenai dalyvavo ir iš Uzbekijos, iš dar kažkur tie, kurie neturi atominės ir jie kaip naujokai. Nu, ir čia jau Lietuvos rytas uždavė tokį labai kietą klausimą. Tai buvo vienintelis klausimas, daugiau jie nieko neklausinėjo. O mes labai daug klausinėjom ir labai daug sužinojom. Ir sužinojom tai, kad šita Baltarusijos atominė bent tuo metu, jau praėjo jau kiek čia metų, kai jie atidarė, jinai buvo pastatyta pagal pačius jau paskutinius saugumo standartus. Tokių saugumo standartų tuo metu, nežinau ar dabar turi, bet tuo metu neturėjo nei viena vakarų atominė jėgainė. Nes vakariečiai, būtent kalbėdami apie tą saugumą, sakė, nu, kad ten jau perteklinis bus saugumas, jau nereikia. O Baltarusiai, kadangi jie patyrė tragediją, Černobylio didžiausia, na, tai jau jie saugumu kaip reikiant rūpinas ypatingą dėmesį skiria. Ir kitaip tariant, tai, ką melavo
čia Lietuvoje visa propaganda, tai yra tiesiog melas nuo pradžių iki galo. Ir aš atsimenu, čia kažkuriam portale pamačiau, kad aptikta ten 10 000 pažeidimų atominiai. Tenėjo. Nu, mes apie tai irgi kalbėjom su Baltarusiais, su atominės vadovu ir taip toliau. Tai tenai baisus patikrinimas. Ten jeigu, pavyzdžiui, eini ir pamatai, va, ten durų lentutė kaip nors ten milimetrų netaip kabo. Tenai viską jie ir pasižymi. Ir tokių pažeidimų galima ras labai daug. Nu, kažkas yra. Jie ten labai patikrą daro netgi dėl smulkmenų. Visos tos smulkmenos patenka į sąrašą, kurį reikia sutvarkyti. Bet pas mus kaip pristatyta. Taigi nesako, kad ten lentutė kreivai kažkaip kabojo. Kad atominiai va tiek yra tokių baisių dalykų tūkstančiais. Ten jinai to įsproks. Viskas buvo melas. Ir tada aš, pasinaudodamas progą, pasakysiu apie vieną na, tokį išvaizdų melą. Pas mus visą laiką buvo sakoma, jeigu pastatys Baltarusijos atominę, tai Neris teka, Vilija intakas iš Baltarusijos ir, žodžiu, apnuodis, nes vanduo į atominę iš Vilijos upės. Tai esmė yra ta, kad iš upės vandenį ima, bet atgal nei lašas nepatenka. Ir vienas toks veikėjas čia atsakingas Lietuvoje už vandenų priežiūrą, kažkokia organizacija yra, man atrodo, pavardė Miežutavičius ar kažkoks toks veikėjas. Jis pastoviai kalbėdavo, kokia yra pavojinga ta ir kad jeigu tenai kažką sproks ir mums čia per Vilnių visą tekės radiacija. O vanduo tenai į upę atgal nepatenka. Ir mes klausėm, kaip čia taip. Pasirodo, ten pasidarė rezervuarą didžiulį, jie siurbė vandenį, aušina su to vandeniu, ten kiek nugaruoja to vandens, jie vėl iš upės ima. Į upę nieks neteka. Ir kai aš paskambinau tam Miežutavičiui, man atrodo, organizaciją galima bus pasitikslinti, tai jisai sako, kaip tai neteka atgal. Nu taip, sakau, va taip va. Tik ką grįžau, viską papasakau, visą vaizdinę medžiagą turim taip. Ir taip toliau. Tai jo, tai nežinojau. O propagandą skleisti aukščiausių lygių, va, Delfi, straipsniai ten visur, tai jinai niekada nebuvo paneigta. Bet kas yra įdomu, kad tas pats Miežutavičius, su kuriuo aš padariau telefoninį pokalbį, buvo paskelbtas, praėjus kokį savaitį, kalbėdamas valstybinio transliuotojo kažkokioj laidoje apie atominę, kuri toj sproksta naujoji, jisai vėl kalbėjo tą patį net po mano pokalbio. Vėl tą pačią nu, maldelę savo melagingą. Tai kitaip tariant, atominė yra saugi, kiek jinai gali būti tokia saugi. Ir Baltarusija pasiruošė, nors šiandieną, pradėti bendradarbiavimą. Tik tai visi supranta, kol Lietuvoje yra vasalai ir kolaborantai, tokio bendradarbiavimo tiesiog nebus, bet ateityje tai galima numatyti. Ir mūsų idėja buvo, ekspertai jau, mes net apklausą padarėm, ar verta Lietuvai ir Baltarusiai drauge statyti trečią bloką. Tai dauguma maksimaliai atsakė, kad be jokios abejonės, nes daug privalumų. Visų pirma, jokio skirtumo nestovi Baltarusija ar ten Lietuvoje, jau kur stovi, ten stovi. Antras dalykas, statant kartu su Baltarusiais atpuola visi šitie korupciniai dalykai. Mes tai galim įsivaizduoti, kas būtų, jeigu Lietuvoje dabar, vat, jie uždaryti dar negali, dar dešimtmečiais uždarinės. Kas būtų, jeigu jie statytų? Nu, tai čia panašiai būtų kaip su Leo LT ir taip toliau ta pati istorija. O statant draugę su Baltarusiais, nu, neišeitų vokt. Bet aišku, tada vietiniam teritorijos mūsų administratoriams nelabai apsimoka, nu, nėra kaip vokt, Baltarusiai neleistų vokt. Tai va tokia privaluma, tai aš manau, Lietuvos energetinė ateitis turėtų būti šviesi, jeigu bus kažkada padaryti susitarimai. O energetika yra numeris vienas, yra pagrindas viso ko, vat, ir čia studijoje vat, nebūtų energijos, nieko nebūtų. Taip, bet vis tik tai tada šitą kokią išvadą paties, kad viskas, na, sakykime, tie santykiai sugedo dėl Astravo atominės elektrinės, kad statė Baltarusiją ir dėl to, kad, na, kad tarpininkus turėtų. Tai be abejo, tarpininkai tai yra esmė. Lietuva tokia tarpininkų šalis, čia yra pati didžiausia esmė tarpininkai. Nes tai, kas čia įvyko, kada čia pas mūsų elektra tie šuoliai buvo pernai, čia aš jau nesimenu. Na tai čia yra elementari spekuliacija. Pasižiūrėkite į kaimyninę valstybę, kokia ten yra situacija, kiek jie moka ir kodėl mums su jais nebendradarbiauti.
Tai savai mes suprantama, tarpininkai to niekada neleis. Jie apsistatys ten įvairiausiam formulėm, kad tik tai to nebūtų, nes tai yra jų aukso gysla. O jeigu tai yra valstybė, tokius tarpininkus turi tiesiog likviduoti ir viskas. Bet kalbant apie Baltarusiją, tai buvo ne tik tai atominė elektrinė, buvo, na, sakykime, ten išsiskyrė keliai ir užkirstas buvo kelias baltarusiškų trašų tranzitui per Lietuvą. Tai irgi buvo didžiulis skandalas ir kaip paaiškėjo, kad pas mus valdantieji, stabdydami tą tranzitą, net prisidengė Ameriką kaip skydų. Melagingai prisidengia? Kaip tą istoriją pakomentuotumėt? Tai ne tik šito istorijoje prisidengia. Daugelį istorijų prisidengia melagingai, rodydami ten į Briuselį ir taip toliau yra ne viena tokia istorija. Bet kam, bent kaip aš supratau, kam labiausiai naudingas buvo tas trašų sustabdymas? Kas iš to gavo didžiausią naudą? Kaip aš supratau, didžiausiai iš to naudą gavo Rusija. Nes tenai ir nuėjo visas tas krovinys, tai kam tada dirba šitie mūsų patriotai ir tokių faktų, kaip tie patriotai dirba, netyčia turbūt, bet vis daro naudą Rusijai. Nu, tai man labai keista, bet vėlgi čia mes galim, ką norim kalbėti, niekas nepasikeis tol, kol Lietuva neišsirinks, neturės savo vadovybės. Nu, mes matom, kaip gražiai dabar yra vėl brukamas antrai kadencijai Gitanas Nausėda. Iš pradžių, kai tik tai, na, pradėjo eiti prezidento pareigas, tai aš atsimenu, dar jo toksai buvo komentaras, net toksai kaip ir užvažiavimas, tarsi dėl tos Baltarusijos, dėl atominės elektrinės, kad čia jūs patys tenai iškia prisidirbot, nes buvo išslaptinti protokolai dar Kubiliaus laikų. O po to kažkaip kažkas jame įvyko virsmas ir jis pats nubėgo su įstatymo projektu į Seimą, na, kaip, aišku, ne fiziškai bėgo, bet nusintė ten tą projektą į Seimą, kad būtų įstatymų uždrausta pirkti elektros energiją iš Baltarusijos, bet įstatymų nebuvo uždrausti tarpininkai. Tai taip, tai tam ir padarytas tas įstatymas. Tas įstatymas be abejo, jisai turi būti atšauktas per vieną dieną ir pradėtas bendradarbiavimas su Baltarusija, kai Lietuva turės savo vadovybę. Bet tie tarpininkai, jie yra kruopštus, kaip ir visa Landsbergių bendruomenė. Aš visada sakau, iš jų reikia mokytis, imti pavyzdį, kaip jie dirba, kaip jie moka dirbti, kaip jie mažai pliauškia liežuvį ir daro darbus. Nesvarbu, kad juodus, bet daro darbus, iš jų reikėtų pasimokyti. Šiuo atveju tas įstatymas turi būti atšauktas ir pradėtas bendradarbiavimas. Tarpininkai apsidraudė. Nu, kad nieko tu negali padaryti, negali pirkti. Taip. Nulis, kaip ta taisyklė, nulis megavatų, ar kaip vadinasi. Taip, tai yra visiškai idiotiškas įstatymas, nu, bet tarpininkai rūpinasi savo šviesią ateitimį. Nu, čia tik tai tarpininkai, taip. Na tai, o dabar tada dar jūsų šita būtų nuomonė apie tuos santykius su Baltarusija. Vis tik tai, kad ir pasikeis, sakykime, valdžios pasikeis, jeigu nes yra rodoma dabar pagal apklausas, kad laimės Skvernelis, kad laimės socialdemokratai, na, bent jau formuojama, kad šitas langas. Na, tai jie irgi toliau tęstų tą pačią konservatorių politiką. Jeigu jie laimėtų, tu prasme, jie tęstų. Manau, kad taip. Aš manau, kad tikrai niekas nepasikeis šiais metais. Nei po Lietuvoje būtent, nei po Europos parlamento rinkimų, nei po prezidento rinkimų, nei po Seimo rinkimų. Čia yra mano nuomonė. Absoliučiai kol kas niekas nepasikeis. Kodėl taip manot? Todėl, kad mano galva iki šiol dėja nesusibūrė tikrosios opozicijos jėgos. Nėra, nepavyko. Nesugeba žmonės dar susišnekėti. Dėja. Reiškia, mes dar nepribrendom. Na, pasižiūrėkim galų galiai prezidento dabartinius rinkimus, kiek ten tų kandidatų dabar, 10, 12, 12 man atrodo. 12. Tai, na, aš suprantu, yra sisteminė, yra Nausėda, dabartinis prezidentas, yra stiprių partijų kandidatai, na ir tie pavieniai, nu, jie gali būti patys nuostabiausi. Bet jeigu jie nesugeba susitarti net šitoj stadijoje, nu, aš labai abejoju, net jeigu jiem ir kažkas pavyktų, kad būtų, nu, sėkmė. Aš to labai abejoju. Pirmiausia, reikia mokėti kalbėtis ir pradėti vat šitose pirminėse stadijose susišnekėti, kad ir kaip būtų sunku. Nes jeigu čia jūs nesugeba susišnekėti, aš neturiu iliuzijų, kad po to jums pavyks susišnekėti. Tokia mano nuomonė.
Bet gal bus padarytos pamokos po šitų rinkimų, dar iki Seimo rinkimų laiko yra? Aš manau, kad Lietuva dar, palyginus, kad ir kaip yra plėšiama, dar per gerai gyvena. Ir tam, kad kažkas keistųsi, vis tiek turi būti ta vadinama kritinė masė. Nu, jūs išeikite į Vilnių, pasižiūrėkit, ar kas nors skundžiasi gyvenimą, ar kas nors blogai. Na, turbūt tiem, kuriem blogai, ten pensinio amžiaus žmonėms ir kurie neturi visiškai pinigų, nu, tai jie sėdi uždaryti dėžutėse ir sėdi. O visi kiti puikiai viskas vyksta. Ir kol viskas vyks taip puikiai, niekas nepasikeis, kol žmonės nesupras. Dar per gerai gyvena, aš tuo esu įsitikinęs. Arba bus kažkoks sukrėtimas, jeigu pavyks išprovokot, pavyzdžiui, karą, ko labai kai kas nori. Nes karas tai yra na, nurašymas visų nuodėmių tada. Tie, kas dabar daro aferas ir taip toliau, tai karas yra kaip išganimas. Nors truputėlį, nors kažkoks kariukas jau būtų neblogai. Ar jiem pavyks ar nepavyks, vėlgi galim tik spėlioti, visi vylėmės, kad nepavyks. Bet bendrą lauką pažiūrėjus, vat, aš galiu kalbėti tik apie Vilnių, nes čia gyvenu, tai viskas nuostabu. Nu, keliai šiek tiek gal per daug dobėti, bet nieko tokio. Na, apie tą išprovokavimą, tai... Ką turit omeny? Ta Prancūzijos prezidento dabartinė kryptė? Išprovokavimą aš turiu omeny, kad iš tikrųjų gali būti kariniai veiksmai ir apie tai daug kas kalba. Ir kame yra blogumas, sveikų protų, nu, turbūt didžioji dalis suvokia, kad tai būtų labai baisu ir didžiulė nesąmonė. Lietuvai tai iš viso būtų pražūtis, kadangi labai maža valstybė. Bet tie, kurie to nori, ir atstovai, tų, kurie norėtų karo, tų vasalų čia Lietuvoje, tų vietininkų, tai mes nežinom, kokias jie gali surengti provokacijas. Nes nu, puikiai žinom, kad karai prasideda nuo kažkokios iš pirmo žvilgsnio kvailos provokacijos ir įsiplėskia. Ir mes dabar iš esmės esam tokioj pavojingoj stadijai, kaip bet kas gali atsitikti. Pasižiūrėjus, kokie teroristiniai aktai buvo vykdomi ir nieko, nu, aš turiu omeny, Baltijos jūros dugne susprogdinta dujotiekį, mega, mega teroristinis aktas, kurio ten, nu, profesionalai turėtų daryti. Ir jie ir padarė jį. Na ir nieko, nėra kaltų, taip kad provokacijų gali būti pačių įvairiausių ir čia yra iš tikrųjų plati tema. Labai rizikinga situacija, ypatingai rizikinga situacija ir jie, kalbėdami apie tą karą, jie patys truputėlį jau jaučia, kad, nu, per daug jie gąsdina žmonės. Jau patys sako, vat, kada čia aš savaitgalį žiūrėjau tą ekonomikos inovacijų ministrė, po mūsų premjerės kalbos ministrė sako, kaip sunku dirbti su investuotojais, nes bet koks investuotojas žiūrėti, žiūrėkite, jūs jau toje čia bombos kris, kasgi norės čia investuoti, koks turistas norės atvažiuoti į Lietuvą. Ar norėtum važiuoti kur nors ten, kur tuoj gali prasidėti karas. Nu, kitą kartą, vėliau, kai nurims. Tai lygiai tokia pati yra situacija ir Lietuvos. Bet tie provokatoriai, jie yra išmanus. Jeigu jie gali vykdyti, mano, va, tokio dydžio minėtą teroristinį aktą, tai jie gali sugalvoti absoliučiai bet ką. Viskas yra labai, labai rizikinga. O tada smūgio sulaukti iš vienų, iš kitų galingųjų, tai nu, kas mums iš to... Kas tenai sprogdins tas baisias bombas? Ar amerikonai, ar rusai, ar britai, ar prancūzai? Koks skirtumas? Po sprogimo mes visi būsim vienam lygi. O dabar Makronas. Iš kur čia tokia draugystė atsirado staiga tarp Makrono, Nausėdos? Nežinau, man atrodo, Nausėda draugauja su visais, kurie su juo draugauja. Tai daugiau aš nieko negaliu pasakyti. Visi puikiai suprantam, kad nuo Nausėdos priklauso tiek, na, kiek nuo manęs priklauso Prancūzijos likimas. Tai lygiai tas pats. Tai yra pakankamai, žiūrint iš šalies, pakankamai jokingai atrodantis reiškinys, kai susirinkinėja tie visi Europos lyderiai, tokių mažiukų daug privažiuoja, jie pastoviai daro nuotraukas, fotosesijas, tos fotosesijos visada visos vienodos, bet jie absoliučiai nieko nelemia. Taip kaip yra Europos Sąjungai kažkas, vadovauja, taip kaip ir NATO kažkas vadovauja, be amerikiečių NATO pusžingsnio nepadarysi. Taip kaip jie liepia, taip ir yra. O vaidyba, kad ne va tai kažkas vyksta, nu tai mes matėm ir čia va renginį Vilniuje, gražų renginį. Lėktuvai skraidė, man patiko, nuolatos užė virš galvos naikintuvai.
Na, viskas yra beprasmiška, o tai pasižiūrėti į mūsų. Jeigu tas pats gerovės valstybės, kurie rūpintųsi būtent apie tai, ką mes šnekėjom, apie energetiką ir visus kitus dalykus, ieškotų sprendimų, kaip čia, kad būtų geriau žmonėm gyventi, kad Lietuvai būtų geriau, kad Lietuva ekonomiškai įtvirtėtų ir ne tik ekonomiškai, ten galybės problemų yra, tai tada būtų viena. O šitos jų kelionės yra nulio vertės. Tai yra turistinės kelionės, ne, jie tuo ir naudojasi, va važinėja su pirmąją valstybės ponę, mačiau dabar Prancūzijoje. Tai tiek tik ir galiu pasakyti. Nu, tai gal apsipirks, kaip sakoma, gal po parduotuvės pasivaikščios. Smagu. Paryžius, ar ne? Audriu, o dabar vis tik tai kalbant apie šitą Gitaną Nausėdą. Kaip, na, jau jo kadencija jau baigėsi truputėlį, jo 5 metus galite apžvelgti. Nu, beveik be 5. Be 5 minučių 5 metai. Nes nėra ką pasakyti. Nu, sunku kažką tokio pasakyti. Iš esmės jisai... Nu, iš esmės jis pademonstravo, kad yra tobula paradinė figūra. Nu, tobula. Bet tik tiek, aš nežinau jokių darbų. Jokiose srityse. Ta prasme, kai buldozeris važiuoja, tai važiuoja nustatytą kryptimį. Tikrai nežinau, ką pasakyti. Esat girdėjęs bent per tuos beveik 5 metus, kad jisai kokią kalbą pats pasakytų. Va taip, širdies pasakytų kalbą, o ne kažką ten skaitytų, taip, jau taip valdiškai. Ne. Negirdėjau. O tai įdomu būtų, ir spaudos konferencijų nėra, kad ten valandą, 2-3, pavyzdžiui, atsakinėtų laisvai klausimų žurnalistų. Ne, tai nėra, klausimų. Bet tai čia jau ir iš ankstesnių mūsų valstybės vadovų nieko kito nebuvo galima laukti. Grybų skaitė ar kokia, tai ten trumpai. Nu, taip yra. Ką padarysi? Provincija yra provincija. Ir provincija blogaja prasme. Ne dėl to, kad mes kažkoks pakraštys. Provincija ir didžiausia Lietuvos bėda yra provincialumas. Blogaja to žodžio prasme. Tai vat visa šita landsberginė kultūra visose sferose tiesiog kaip maras apsėdo. Ir kuo didesnis provincialumas, tuo labiau giriamasi vietiniams čiabuviams, kokie mes esame reikšmingi. Nors nuvažiavus iki kokios Vokietijos, dar ne kiekvienas tiksliai parodys, kur ta Lietuva. Nu, tai vaizdžiai tariant. Aišku, išsilavinęs žmogus moka geografiją, bet didžiai daliai tai visiškai niekinė teritorija. Bet tie vietiniai, Lietuvos teritorijos administratoriai, jie mėgsta vietiniam čiabuviam pabrėžti, kokie jie yra reikšmingi ir kokie jų reikšmingi pasisakymai, kokie jie yra moraliniai autoritetai pasaulyje ir taip toliau, ir taip toliau. O iš tikrųjų yra totalus nuliai, vasalai, tokie tarnai patarnaujantis didiesiems, viskas. Kodėl Lietuvoje nėra balanso? Pavyzdžiui, kelių stiprių politinių skirtingų jėgų, kad būtų ta tikroji opozicija, o yra ta, kaip pavadinat, landsberginė, ten ta visa ta kultūra, ta sistema, ir nesvarbu, pavyzdžiui, žiūrėkit, ar tai socialdemokratai būtų, geriausias pavyzdys Paluckas, stojo prie socialdemokratų partijos vairo, buvęs jaunasis konservatorius. Išvalė visus tuos senuosius LDDP-stus vadinamuosius ir pasidarė tokia kaip satelitinė dar viena konservatorių partija, tik taip pasivadinusi socialdemokratai. Taip, tai aš galvoju, kad čia ilgai kurta tradicija, kai buvo paskelbta nepriklausomybė ir buvo viskas kūriama. Nu, aš taip spėjau, aš taip manau, kad buvo panaudotos geriausios amerikietiškos ar kokios vakarietiškos technologijos, nes praktiškai tie žmonės, jie turi visur, kur reikia savo struktūrose, savo bendruomenėse, savo tiek valstybinėse, tiek privačiose struktūrose turi visur savo žmonės. Jie nusėdė, sakau, kaip maras. Visur absoliučiai, kur besit pirštų, ten pataikysit, ten landsberginiai karaliauja, nors jie gali laikyti vėliavą belekokią.
tokia, kokia reikės, jie laikys. Bet jie tą susitvarkė. Nu, už tai Lietuva ir buksuoja labai stipriai. Tas turėtų pasikeisti, jeigu mes galvojame apie kažkokią šviesesnę ateitį. Bet tam, kad tas pasikeistų, turi atsirasti, čia yra didžiausia Lietuvos bėda, turi atsirasti tikra opozicija. Ne 20 ar ten, nežinau, kiek 30 partijų, bet viena opozicinė jėga, tvirta, kuri aiškiai labai deklaruotų, ko jinai nori, be jokio muilo, ir siektų savo tikslų. Pradėtų nuo gatvės, nes visa tikroji pozicija, jinai turi būti gatvėje, o neseime sėdėti, tiesą sakant, kaip dabar, nes ten nėra, tiesiog nėra opozicijos. Jie gali ten ginčytis kiek nori, bet jeigu mes pažiūrėsim Seimo balsavimus, svarbiausiais klausimais, ten yra vienybių vienybė. Tik tai jie pasidalinę tom funkcijom, na, kai kas dėl kasnelio kokio pasistumdo, bet tai čia bet kokioje privačioje firmoje gali pasistumdyti. Vienas nori būti direktorium, kitas pavaduotojų, trečias dar kažkuo, tai natūraliai atranka. Bet Lietuvos bėda, opozicijos nėra, reiškia, jinai dar nesubrendo, galbūt kažkada subręs. Kada? Nežinau, nesimu spėlioti, bet kol kas jos nėra ir vat šie metai tą demonstruoja. Yra daug pastangų iš įvairiausių, visi tarsi deklaruoja tarsi tokius reikalingus dalykus, bet visiškai nesugeba, o politikoje be to neįmanoma, susėsti ir labai dalykiškai kalbėtis, ras bendrą sprendimą ir suradus bendrą sprendimą, tada kreiptis į tautą. Deja, šito nėra. Nu, tas yra akivaizdu. Kol kas to nėra. Tai kodėl, kaip sako, neieško to sprendimo, kas čia tada, patys komandos, na, nu, kas čia turėtų tada to sprendimo ieškoti? Čia nieks nepasakys, kas turėtų, kas yra tie iniciatyvų žmonės, tie ir turėtų sės kalbėtis, derintis, padaryti juodą darbą ir tik tada jau, kaip sakoma, išeiti žmonės. Bet iš esmės, kiek aš žinau, nu, praktiškai tai nevyksta. Kažkokie nedideli bandymai, tokie nelabai sėkmingi, gal ten ir būdavo, jie nieko nesibaigdavo geruoju, bet tokios rimtos atsvaros nėra, nes šitai mafiniai struktūrai turi būti lygiai taip pat organizuota gera kita struktūra, ne mafijinė, kad galėtų visą tai atsverti. Aš kol kas to nematau, tiesiog to nematau. Na, kaip aš pasipakartosiu dar, iki Seimo rinkimų dar laiko yra, dar visko gali būti. Beje, kalbant apie Baltarusiją, kaip užsiminėt ne vieną kartą, tai pas mūsų, na ką, ir Nausėda yra aiškiai pasakęs, kad kol tenai bus nepasikeis prezidentai, kol Lukašenka stovės prie valstybės vairo, tai čia negali būti jokių kalbų apie santykius su šita diktatorinė Baltarusija. Nu, čia kaip pažiūrėsi, kas yra diktatorius, kas yra ne diktatorius. Tokios kalbos yra tiesiog na, labai nerimtos, vaikiškos. Jos gali tikti tik čia vietiniam čiabuviam kvailinti. Ne Lietuvos reikalas, kas yra Baltarusijos lyderis ar kokios kitos valstybės lyderis. Tai tų valstybių žmonių reikalas ir niekieno kito. Bet koks save gerbiantis politikas, jis taip tiesiog negali sakyti, jeigu tai tiesa, kad taip kalba Nausėda, na, tai tiesiog visų pirma negerbimas paties savęs, negerbimas savo žmonių, jeigu tu gali kalbėti apie kitos valstybės lyderį. Koks jis bebūtų? Tai yra jų reikalas ir ne mūsų Lietuvos reikalas kažkur dalyvauti revoliucijose. Mes turim tą blogą į pavyzdį, Ukraina, kai stovėjo mūsų valstybės vadovų, vadinamas Vytautas Landsbergis ir rėkė visą gerklę, sukurkite Maidaną visoje Ukrainoje. Jis sėkmingai sukurtas visoje Ukrainoje. Nieks nenusiginčis. Žuvusių labai daug. Kokia iš to nauda, kokia iš to prasmė, vardan ko? Ar žmogaus gyvybė turi, už ją gali būti kažkas brangiau? Aš to labai abejoju. Visi šitie šūkiai tų patriotų, o patriotai Lietuvoje dažniausiai tai turi būti kagabistai, GRU karininkai ten ar dar kažkokie. Tai na, neįtikina. Ir kai mes pažiūrim rezultatus, ką nuveikia šitą bendruomenę, nu, jinai populiariai vadinama Landsbergių bendruomenė, apibendrintai. Tai Landsbergių bendruomenė gali būti ir tie patys socialdemokratai, 20 liberalų partijų ir taip toliau. Bet
Mes matom, ką jie nuveikė. Vat pasižiūrėkim į valstybės vizitinę kortelę, kelius, Lietuvos kelius. Nu ir vis, daugiau man nieko nereikia. Mes pasižiūrėkim į demografinę padėtį Lietuvos. Vat į tuos du momentus pažiūrėkim ir praktiškai mokytojas pasakytų, eik ruoškis, neišlaikiai. Taip. Viskas. Čia neverta veltis į didesnės kalbas. Į didesnės kalbas verta veltis, jeigu būtų kažkokia kuriama atsvara, apie ką aš kalbu. Kol kas to nėra labai gaila, bet tas gali bet kada imti ir atsirasti. Reikia tiesiog sėst ir kalbėtis. Ir čia reikia kalbėtis ne vienam kartui susirinkus. Dirbti reikia. Žinai, sako, rinkimai prasideda tada, kai jie tik tai baigėsi. Tai praktiškai norint normaliai pasiruošti, na, jeigu į Seimą, tai vat, bus rūdienį, tai vat, jau reikėjo. O kaip pas mus daroma? Na, paskutinė akimirka, kažkas bandoma ir taip turiu, ir niekada tai nepavyks. Niekada tai nepavyks. Čia gali tik tai kokia nors banga, kaip koks drąsos kelias būti nešta per emociją. Tai buvo kas kita. O šiaip nesigauna. Arba tai gali būti dideli pinigai. Nu, pavyzdžiui, ten koks nors ten, kaip ten tas buvo, Valinsko ta partija, neprisimenu, kaip vadinasi. Tautos prisikėlimo. Nu, tokie projektai gali, tokių yra buvusių projektų. Bet kad normali atsvara tai mafijiniai struktūrai susikurtų, reikia darbo. Čia vieno, dviejų posėdžių susirinkimų čia tikrai nepakaks. Ir man atrodo, žmonės to dar nelabai supranta, arba dar nėra tų žmonių, kurie tai galėtų daryti. Neatsiranda lyderių tokių, galbūt, nežinau. Bet kokiu atveju reikia sėsti ir kalbėtis, nes jeigu jau skęstam, mes visi paskęsim. Arba ta demografinė situacija dar blogė, žmonės dar pabėgs, karas toj prasidės. Nu, aš manau, ne vienas Lietuvoj pagalvojo, gal vis tik tai kažkur, vien dėl šito reikėtų, nu, kažkur pasitraukti ten giliau. Bet ne vienas giliau išvažiavusi, ar ten nusipirkusi, ar žemės, ar kažkokį butuką, kažkur kas, kur gali vis tik tai tokio atsarginius variantus daug kas ruošiasi. Taip, nes karas vyksta realiai, žmonių žūsta labai daug, karas vyksta ne vienoje vietoje, apie artimuosius rytus kažkaip nemėgsta čia pas mus kalbėti, nors ten dar žiauresnis karas vyksta. Ir bepročiai gali bet ką padaryti. Karas reikalingas, dar kartą pakartosiu. Tiem aferistam tiesiog kaip išganimas reikalingas. Oi, kaip gerai būtų. Oi, kaip viskas nusirašytų, visos jūsų tos Ohmano ir kitos istorijos, va taip, vienu ypu. Viskas tvarko, nieko nebeliko. Ignyčio privatizavimai. Taip. Ir tie milijardinės kompensacijos, aukštos kainos, kas kaip ką, kame, kodėl ir taip toliau. Taip, taip, taip. Bet jie, kalbant apie tą skaldymąsi tarp opozicinių jėgų ir partijų, tai neretai susidaro toks įspūdis, kad yra prifarširuota į tas partijas tų vadinamųjų mėgančių agentų, kurie yra aktyvuojami reikiamų momentų. Nes kai tik tai prasideda judėjimas, kai partijos pradeda jungtis, jau nori, visą laiką atsiranda kiekvienoje tokioj partijėliai, kokie nors tokie, na, kaip aš sakau, mėgantis agentai, kurie tarsi mygtuką paspaudus, taiga pradeda greunamai ardomai darbą, kad vėl tik tai liktų, sakykim, kitiems rinkimams tos pačios nepajudinamos tos kelios partijos. Greičiausiai taip yra, tai mes šiandien kalbėjom truputį apie tai, kaip ta bendruomenė, žinoma, rūpinasi, kad jų žmonių būtų absoliučiai visur ir visuomeninėse institucijose, ir valstybinėse, ir taip toliau. Bet tie, kurie nori padaryti atsvarą, jie, na, kaip sakyt, nepakanka vien gražių žodžių, kad vat jie yra blogi, mes esam geri, ir žinot, mumis reikėtų patikėti, nes mes jau tikrai geri, žymiai geriau elgsimės negu tie blogi, ir Lietuvai nuo to bus geriau. To nepakanka, turi būti kažkoks labai aiškus stuburas aplinka vienijamasi. Vien aplink gražius žodžius to visiškai nepakanka. Rinkimams tai pakanka. Atsistojant bačkos rėkį, jeigu yra tikslas ten kažkur praeit, nu, tai tvarkoji. Bet darant kažkokius darbus, turi būti tas stuburas aplink ką mes vienėmis. Ir jeigu mes sutariam aplink ką mes vienėmis, tada man bus visiškai vienodai. Ar čia vienas, ar kitas žmogus. Mes aplink stuburą tą vienėmis. Mes aplink tikslą vienėmis, kuris labai aiškiai turi būti išdėstytas. Vat prieš laidą čia su kolegom pakalbėjau, pas jūs priminė gerą dalyką. Sąjūdžio visos tos deklaracijos pradinės. Juk jos nuostabios.
Nuostabu. Nors šiandien imkit taip, ir vykdykit. Įgyvendintą programą. Nieko panašaus nepadaryta. Tai vėlgi, kodėlgi tuo nepasinaudoti? Nereikia nieko naujo išradinėti. Yra viskas elementariai paprasta. Yra bendražmogiški santykiai. Yra viskas aišku. Jeigu keliai blogi Lietuvoje, reiškia, reikia pagalvoti, kad jie būtų geri. Ir ko reikia tam, kad Lietuvoje keliai būtų geri. Ir taip toliau, ir taip toliau. Taigi, jeigu randamas tas bendras vardiklis, tada gali sueiti žmonės įvairiausių charakterių ir taip toliau, bet ne charakteriai tada lems. Be abejo, kad tai būtų sėkminga, turi atsirasti lyderiai, galbūt net ne vienas. O lyderis tai kas tai yra? Tai yra vadybininkas. Tai yra vadybininkas pirmoje vietoje, kuris sugeba visą tai suderinti. Tai, kaip jau minėjau, kol kas čia mes dar nepribrendom. Kol kas. Šiandien, bet kas bus rytoj, tai nežinia. Taip. Tai jo, aš tiesų pas mūsų laidą, kas nematyt, kviečiu pasižiūrėti su buvusi aukščiausios tarybos deputatė Zita Šličytė, kovo 11 dieną pasirodė su ją pokalbis, tikrai labai nuostabus ir būtent apie tai, kaip kūrėsi tas kelias ir sąjūdis ir kokie buvo dedami pamatai ir kokios susidarė prielaidos, kad būtų atkurta Lietuvos nepriklausomybė. Tai pas mūsų kažkaip kovo 11 yra užbrauktas brūkšnys, bet nėra visiškai nei kalbama, nei rodoma, tai kaip kokios prielaidos, kad vis tik tai buvo tie vadinamieji tarybiniai žmonės, taigi atkūrė. Taip. Tai ir kūrė tas prielaidas, tą kelią ir nuo pat Maskvos dirbo tenai komisijoje Zita Šličytė, kai buvo ten tas panaikintas, pripažintas negaliojančio Ribbentropo Molotovo vadinamasis paktas, kaip Lietuvoje vasario 7 dieną dar 20 metais tuometinė dar Brazausko vadovaujamo Lietuvos LTSR, ta Tarybų socialistinės ta Respublikos aukščiausiai taryba, kai irgi panaikino teisiškai visus tos vadinamosius stojimus, liaudės Seimo sprendimus, stojimus į Tarybų sąjungą. Ir ten buvo dar toksai irgi punktas, kad pradėti derybas, reiškia, su Maskva dėl Lietuvos nepriklausomybės, reiškia, paskelbimo. Na tai viskas, tos prielaidos jau buvo padarytos, bet pas mus kažkodėl kovo 11 užbrauktas brūkšnys ir nueita ir sąjūdžio programa pamiršta, ir tautinės mokyklos koncepcija pamiršta. Viskas nubraukta ir nueita laukinio tos privatizacijos kelių. Daugiau nieko nereikia, tik tai pinigų, privatizuosim viskas. Tai čia pas mus, žinot, kai sako, karas nurašo viską, tai pas mūsų kažkaip pinigai pamynė viską. Pinigai visada padaro tai, ką reikia. Bet kas čia va dabar buvo išvardinta, taip, tai vėlgi mes grįžtam prie to pačio. Pinigai viena, istorijos klastojimas, ko užsiima dabartiniai Lietuvos teritorijos administratoriai, irgi yra labai blogai ir negalima istorijos klastoti. Kokia be būtų istorija, jinai yra istorija. Reikia stengtis ją pateikti tokią, kokia jinai buvo. Deja, jinai klastojama. Ir čia pakanka vieno šito man pavadinimo atkuriamasis Seimas. Taip. Tai viskas, čia mokiniui pasakytų, sėsk du ir be tėvų nesirodė mokykloje, jeigu... Nebuvo tokia. Nebuvo, tai yra išsigalvota. Ir jie labai daug ką išsigalvoja. Už tai jie dabar varto paminklus, už tai jie ten pavadinimus nori keisti, čia vat mokyklų... Taip, gatvių. Ir taip toliau, ir gatvių. Dabar taip, dabar jau vaikas vyksta karas, jie tokiais dalykais susiminėja, reiškia. Tai čia tik, parodo jų lygį ir aš pakartosiu tą žodį. Tai yra totalus provincialumas blogaja to žodžio prasme. Provincialumas ne dėl to, kad ten žmogus kaime ar kažkur kitur gyvena, bet blogaja to žodžio prasme. Ir būtent mūsų valstybės vadovas Vytautas Landsbergis, būdamas neįlinę vidutinybę, jam pavyko tiesiog visą Lietuvą užteršti šituo provincialumu. Tai yra problema numeris vienas. Ne visi gal supras, ką aš sakau, bet provincialumas yra problema numeris vienas. Ir vat šitą provincialumą reikia, nežinau, iškuopti su visais įmanomais įrankiais ir cheminėm medžiagom. Nes mes esam tokie, kokie esam, mūsų istorija yra tokia, kokia yra. Lietuvos nepriklausomybė 1990 kovo 11 atkūrė tarybiniai žmonės vieningai.
būtent jie tai padarė, tai nereikia to bijoti sakyti. Nereikia to bijoti sakyti. Tiek tarybinis žmogus, tiek landsberginis žmogus, jisai gali būti padaręs ir gerų, ir blogų dalykų. Tai ir kalbėkim apie tai, bet netrinkim savo istorijos. Jie bando tai ištrinti ir aš manau, ateityje, kai Lietuvoje, jeigu susiformuos ta valdžia, visus šituos dalykus, mano galva, reikėtų atstatyti, neleist klastoti istorijos. Nes tai yra svarbu žmogus, na, nieko nepasakysiu, jeigu jis nežino savo istorijos, nu, tai, tai kas čia iš tokios valstybės ir tautos, nelabai kas ir lieka. Na, anas tas tarybinis laikotarpis tai išaugino, tai mes turim tokias asmenybės kaip Justiną Marcinkevičių, Rimą Tuminą, ten yra visa eilė, būtų galima įvardinti, sudarė prielaidas ir sąjūdžiai ir dabar kaip palygini, kas pavyzdžiui dabar yra Seime ir kas kokie na, pagal, jeigu pagal tą kartelę matuot, kas buvo 1910 metų kovo 11, tai tiesiog yra du nepalyginimai dalykai. Tai vėl, kas čia provincialumas, tas, kad tas ėjimas žemyn, kad kiekvienas Seimas vis žemesnė kartelė, žemesnė. Dabar toks įspūdis, kad jau šitas Seimas iš vis pramušė visus dugnus. Nu, pramušė, bet visada atsiranda kitas dar Seimas, kitas kuris dar gali pramušti čia taip. Nesibaigianti pasaką. Tai be abejo, kad provincialumas, nu, tai labai, labai, labai geras šitoj vietoj žodis. Tiesiog visas tas etapas, kurį pragyveno Lietuva, va čia jau daugiau negu 30 metus, jis mano požiūriu nebuvo toks, nu, kaip vienas. Aš vis tik tai vertinu pirmą dešimtmetį kaip valstybės kūrimą. Beveik visą pirmą dešimtmetį. Kad ir kas ten be buvo, ir banditizmas buvo, ir daug ko ten buvo, ir blogų dalykų labai daug buvo, bet buvo kuriama valstybė. Tada, kada mes pradėjom integraciją į Europos Sąjungą, nes referendumas kada ten vyko ketvirtais, bet parengiamieji darbai vyko kur kas anksčiau. Taip. Ir žinomi žmonės prie to prisidėjo. Ten buvo pertvarkyta, pavyzdžiui, mano sritis tokia, kurią aš domiuosi, visa teisėsauga buvo jau ruošiama tiems europiniams standartams ir praktiškai tada teisėsauga virto na, įsigimė tai, ką mes turime šiandien. Tai yra vėžys, vat, generalinė prokuratūra ir visos tos bylos, N atvejų ir dalykų, tai nieks netiriama. Būtent ta integracija į europinius standartus tai ir padarė. Ir čia labai daug padirbėjo, tarp kitko, kam įdomu, galėtų pasidomėti šitas, kaip jisai buvęs Seimo pirmininkas, buvęs netgi laikinai prezidentas. Artūras Paulauskas. Artūras Paulauskas. Ten vat, tokie žmonės, jie labai prisidėjo prie šito. Ir prasidėjo degradacija iš esmės. Mes pasiekėm jų tą įsvajotą tikslą, Europos Sąjungą, NATO be referendumo. Ir o ką daugiau siekti? Juk nuo tada nebuvo ko siekti, vis nei kad ten mes esam, jau viskas. Viskas automatiškai. Briuselis duoda ten nurodymus, mes turim juos vykdyti, galvot nieko nereikia, pinigai liejasi, na, dažnai ir pro šalį, vėlgi primenu kelius. 30 mečiai nepriklausomybės. Lietuva tarybiniais laikais tų laikų technologijomis garsėjo kaip geriausių kelių turėtojų, aš atsimenu. Iš visų tų valstybių. Už Lenkiją 100 kartų buvo geriau. Dabar, tai va, tai visada pakartoju vieną ir tą pačią frazę. Man labai patiko. Čia, ar tai rašinys, ar kas buvo, Vito Tomkaus, nuo atgimimo iki išsigimimo. Daugiau neturiu ką pridėti. Tai iš kokios serijos? Iš išsigimimo serijos ir tas slaptas sužuvi kalėjimas, kuris oficialiai yra paneigtas, bet jau trečią bylą nagrinėja Europos žmogaus teisų teismas, buvo pranešta, kad jau trečias žmogus, kuris teigia, kad čia buvo kankinamas ir jau yra nagrinėjama byla, o jau dviems yra jau pripažinta ir priteisti. Taip, taip, ir trečias, manau, ir daugiau atsiras, nes jau nu, ten tų kalinamų buvo 10. Tiksliai turbūt niekas nepasakys, bet tie, kurie pamatė, kad viskas čia tas biznis eina toksai, tai aišku, jie darys bylas ir pralaimės. Kitas dalykas, ką tik kalbėjau, Lietuva neturi nepriklausomos teisėsaugos. Šitas reikalas galėjo baigtas būti seniai. Turėjo būti paskelbti
ne įtarimai, o kaltinimai tiek buvusiam prezidentui Valdo Adamkui, tiek tam Pocius, ar koks ten buvo VSD vadovas. VSD KGB taip. Vadovas. Deja, prokuratūra iki šios dienos to nepadarė. Tai kol viskas taip yra, tai tų nusikaltimų dar po kažkiek metų sužinosim, kad dar nauji nusikaltimai bus. Kitas dalykas, o kas žino, kas su to kalėjimu. Kalėjimas juk nebuvo vien tik Antaviliuose. Turbūt irgi žinomas faktas. Keliose vietose buvo. Priedo modernus kalėjimas, tenai žmonės kankindavo, tai Antaviliai, ten buvo vieta, kur pasistatė gražų pastatą. Šiaip smagu. Aš ten buvau nuvažiavęs, pažiūrėjau, tikrai graži vieta. Nežinau, ką ten dabar daro, bet buvo ir Vilniaus centre. Dar irgi vietos, kur tie žmonės buvo kankinami. Viskas buvo daroma už pinigus. Nusikaltėliai darė už pinigus. Amerikiečiai patys pas save tokio kalėjimo nedarė, nes tenai toks bairis nepraeitų. Jie rado bananinę negerbiamą teritoriją, kurioje galėjo atlikti savo reikalą. Žinau, tie kalėjimai dar buvo oficialiai Lenkijoje ir Rumunijoje. Nežinau, kaip su rumūnais, bet Lenkų buvęs prezidentas, jis viską prisipažino. Jis pasakė, taip, tai yra labai blogai, nu, kaip ir atgailavo truputėlį. Ar ką nors girdėjot iš Valdo Adamkaus ir jo aplinkos? Ne. Va ten su tais, su Valdo Adamkum, tai čia irgi labai įdomu, čia, kai Rolanda Paksa nuvertė, nes mano nuomonė apkalta tai buvo vis tik tai nuvertimas, tai dargi buvo laikinasis prezidentas Artūras Paulauskas. Tai va čia, kada tie kalėjimai atsirado, ar prie Artūro Paulausko, ar prie Valdo Adamkaus? Dabar aš nepasakysiu, bet, tai... bet aš manau, kad Valdas Adamkus yra tam tikra prasme nekaltas. Kiek aš turiu informacijos, tai buvo žmogus, kuris labai prezidentiškai atrodo, mokėdavo paspausti ranką, bet jisai rūpindavosi tik tai, na, kaip kostiumas gerai guli, kaip ten šlipsas tvarkingai ir taip toliau ir panašiai. Ir aš turiu informacijos apie tai iš pačių pirminių šaltinių. Apie tai, kaip ir man buvo tada, kai man pasako, aš labai stebėjus, kaip taip gali būti. Bet visa jo veikla ir įrodė, kad jisai toks ir yra žmogus. Paradinė figūra. Ir ta aplinka, kuri pas jį buvo saugumietiška, na, kaip ir pas Nausėda lygiai tokia pati saugumietiška taip. Aplinka, tai jam galėjo papasakot, ką nori. Gal jis ten kažką ir girdėjo, bet natūraliai jisai galėjo būti, nu, taip jau visiškai vaizdžiai šnekant, apgautas. Jam galėjo pasakyti vieną, o daryti visiškai ką kitą. Nu, o kadangi jis paradinė figūra, tai jis paradai jis ir rūpinasi. Tai ta prasme man jo ir šiek tiek gaila, bet kitas dalykas, nu, tai net leidžia nuo atsakomybės, tai kas buvo padaryta, nes tai yra turbūt pati gėdingiausia byla, kokią tik tai galima sugalvoti, va šitą istoriją. Čia pati buvo ir žiauresnių istorijų Lietuvoje, su žudimais ten ir visokiam kitom aferom, bet tarptautinėje plotmėje, tai nu, aš nežinau, nu, tai, kaip žiūrėti tokią valstybę, kurioje gali būti nelegalūs kalėjimai. Už nedidelius kyšius, juk tam amerikonams sumokėti ten 30 milijonų dolerių, nu, tai čia jokinga. Aš buvau nuvažiavęs į Antavilius, ten buvo atvažiavę iš priešiškos valstybės prieš keletą metų žurnalistai, kurie filmavo, darė apie tai reportažą, čia kaip 5 gal metai praėjo, ir aš jiem padėjau logistikoje ten nuvažiuoti. Tai ir tada dar žmonės jau tiek laiko praėjus pasakojo, kad taip, tenai dirbo ir tie juodaodžiai buvo ir taip toliau, tenai viskas. Tai gyventojai aplinkiniai pasakojo? Taip, viską pasakojo, taip bailiai gana, bet jie papasakojo, paliudijo tai, kas ir tai buvo, aišku, bet dirbo labai daug ne iš Lietuvos tenai prie šito reikalo. Tiesiog jiems buvo sudarytos sąlygos tą padaryti. Va, gėda, didžiulė gėda Lietuvai. Violetinė vieta, kaip pranešė tada amerikietiška žiniasklaida. Lietuva vadinama violetinė vieta, nes tie kalėjimai kažkodėl buvo pavadinti violetiniais. Nu, čia kažkodėl, siejasi su, labai, siejasi taip, labai siejasi, su dar viena istorija. Taip, su Garliavos istorija labai siejasi. Taip, na ir dabar apie tą saugumietišką aplinką, tai vis tik tai yra tokia tada, kaip galima pasakyti, kad yra žmonėms įstūdomi, įperšami tokie prezidentai, na, kurie tai saugumietiškai aplinkai būtų patogus ir kad galėtų valdyti tą saugumietišką aplinką, ar ten Landsberginė brūkšnelių saugumietišką aplinką, bet kuri kitaip dar vadinama ta deep state, giluminė valstybė.
Ar mes kažkada prisikasime, kas ta giluminė valstybė, nes jinai tai nėra, na, šiaip giluminė valstybė, tai yra žmonės su turintis vardą, pavardę. Gimimo metus, gyvenamąją vietą, taip, taip, bet čia darbovietę. Ir turi atsirasti būtent susiformuoti kažkada kažkokiu būdu tikroji, dar kartą pabrėžiu, ne butaforinė, taip. O tikroji opozicija, kad būtų galima kažką padaryti. Nes nu, dabar, kur vyko tas grėsmių pristatymas, va čia, praėjusią savaitę. Taip, praėjusią savaitę, taip. Na ir kas ten sėdėjo? Sėdėjo Laurynas Kasčiūnas, buvęs Murzos pavaduotojas. Tai ten palikimi, po to sėdėjo VSD vadovas, ten po to antrojo ten kažkokio operatyvinių ten taip. Departamento. Na ir trečias, kas sėdėjo iš prezidentūros atėjęs, buvęs VSD vadovo pavaduotojas, tas žmogus gražia šukosina Budrys. Reiškia, sėdė saugumiečiai visur. Saugumiečiai blogaja to žodžio prasme. Nes šiaip saugumas tai yra geras dalykas, nes jų darbas yra rūpintis saugumu, kad gerovė būtų geresnė, bet pas mus viskas atvirkščiai. Tai šitoje vietoje nieko nepakeisim, kol nebus tikros politinės opozicijos. Jeigu jinai nesusikurs, nu, tai VSD ir valdys. Tai VSD ir valdys. Tai o dabar aplinka galėtų apie kokią idėją, pavyzdžiui, kurtis opoziciją. Gal išeitų tą opoziciją sujungti, pavyzdžiui, per iniciatyvą referendumo, kad būtų išslaptinti KGB agentai, kurie yra įslaptinti 75 metams. Gal tada taip išeitų, vat, suburti tą opoziciją ir eiti pirmin su tokia iniciatyva. Tai na, nuo kažko reikia pradėti. Viena iš iniciatyvų, tai tokių iniciatyvų gali būti daug, bet pirminis darbas, aš pabrėžiu, pirminis darbas tų žmonių, kurie norėtų kažką daryti, tai jie turi nedeklaruoti apie kiekvieną savo pirstelėjimą. Va, mes čia susirinkome, čia, va, čia, tuoj čia jau. Turi būti netrumpas, aš taip spėjau, na, aišku, geriau, kad jis, tas periodas būtų kuo trumpesnis, bet juodas, uždaras darbas, turi būti rastas sutarimas ir priimtas sprendimas ir tikslai ir veikimo principai, nustatyti grafikai, ką mes norime pasiekti, taip kaip privačioj firmai. Nu, bet kokia privati firma vis tiek turi pasiplanuoti. Lygiai taip pat turi veikti čia. Kol šito nebus, bus tik tuščios kalbos, aš esu tu įsitikinęs, nors tose ir tuščiose kalbose gali nuskambėti fantastiškai gražių dalykų, bet va toks mūsų valstybės vadovas, užkėlęs koją ant kojos, jis tik tai pasijuoks su savo kompanija. Tai va, kai tai bus suprasta ir tie žmonės, kad ir kokie jie skirtingi, susirinks paprakaituos ir padirbės, tada gali būti rezultatas. Kitu atveju aš atsitiktinumais netikiu. Tai yra neįmanoma. Nu, tai tada išvada yra viena, kaip yra renkamas popiežius, taip yra reikia kažkur užrakinti tas visas opozicinės jėgas ir kol ten baltas dūmas neišeis, tol jų neišleisi. Nu, taip, pirma, dar reikia išsiaiškinti, kas tos opozicinės jėgos, taip. Nes kai pasižiūri, tai tos opozicinės jėgos esminiais klausimais labai neretai kalba lygiai taip pat kaip ir neopozicinės jėgos. Tiesiog vienas ant vieno, va tas paskutinis įvykis su popiežium, kuris pasako elementarų dalyką. Reikia Ukrainai siekti kuo greičiau kažkokiu būdu derybų ir taikos, kad baigtųsi karas, kad liautųsi žūt žmonės. Tai yra pagrindas. Na ir pažiūrėkit, kaip Lietuvoje įvertintas popiežiaus pasisakymas. Jis vadinamas popiežiukų Kremliaus agentėlių, vat prieš laidą mačiau ir Oželytę Padugnę vadina, ir taip toliau, ir taip toliau. Ir tą daro tiek ne, vat, sistemos atstovai, tiek ir tariama opozicija. Tai gerai, lakmuso papirėlis. Vakar mačiau, jie visi kalba kaip vienas, visi jie prakeikia šitą popiežių už tai, kad jis išdryso kalbėti apie tai, kad reikia derybų. Derybų reikia bet kokiom sąlygom, sustabdyti karą yra menas. Čia yra didžiausias menas. Ir už tai jis dabar yra pasmerktas, taip kad kalbant gerai, apie opoziciją reikia... Lakmuso papirėlis, labai gerai, tai jau tie, kurie ten sakė popiežiukai ir visa kita, tai jau tenai nerakinsim ten. Nu, kaip pavyzdžiui. Taip, į tą kažkokį ten pastatą ar patalpą, pro kurias tenai baltas dūmas turės išeiti. Bet aš vis tiek tikiuosi, Audriu, aš vis tiek optimistė, aš labai tikiuosi, kad iki Seimo rinkimų tas baltas dūmelis ten dar išeis.
Tai ką, ačiū už pokalbį. Smagu, ačiū. Taigi šį kartą tiek, dėkui, kad žiūrėjote. Ačiū tiems, kurie remiate mus Patreon platformoje, Contribee platformoje, ar tiesiog momentiškai, kaip jums yra patogiau. Ir nepamirškite užsiprenumeruoti mūsų kanalą, jeigu to dar nepadarėte, kad visą laiką būtumėte informuoti apie naujas laidas. Iki kito mielo karto, sudie.